Kokio formato šitie atsiskyrimai, koks jų tikslas, kokią vertę jie kuria žmonėm, kurie atvažiuoja dalyvauti galbūt į tuos atsiskyrimus? Dažnai žmonės sako, kad oi, mano protas tik nurimo, o tik dabar jau, jau čia uždarimo yra tik nurimo, o dabar jau reikia išvažiuoti. Nu, labai dažnai kas nemyli tiesiog savęs, tai žmonės galbūt randa kažkokius prieimus prie savęs ir randa metodus, kaip galima keisti žalingus proto įpročius. Ir tada, kai jau protas nusistojo, mes galim pažvelgti į vidų ir pabandyti suprasti, atsakysti savo į klausimą, kas aš. Į tą didelį klausimą, manau, tie, kas dar nori sužinoti, iš ko susideda ta patirtis, kurią aš vadinu aš. Ir kaip veikia, iš kur kyla kančia, o kas yra laimės šaltinis, vat visus tos dalykus iš patyrimo pamatyti. Tam reikia truputį ilgesnio laiko, va tas laikas tyloje yra laikas tam, kad pamatyti, kas yra iš tiesų viduje. Ir kartais būna, kad ten audros. Taip. Ir jom reikia tiesiog dėmesio tam, kad jos praeitų. Nes paprastai mes nekreipiam dėmesio, tai jos tik tai tęsiasi ir tęsiasi ir tęsiasi. Sveiki, mano vardas Amandas, aš esu meditacijos ir saviugdos mokytojas ir šiandien labai džiaugiuosi turėdamas galimybę pakalbinti budistų vienuolę vardu Pia Dasė ir tikiuosi sužinoti šiek tiek daugiau apie jos kaip vienuolės kelią, apie jos veiklą Lietuvoje ir žinoma budizmą. Sveiki. Labą dieną. Ir labai norėčiau sužinoti visų pirma, kaip prasidėjo jūsų kaip vienuolės kelias, kokia buvo pirmoji patirtis medituojant ir pirmoji idėja galbūt tapti budistų vienuolę, išsižadėti pasaulietinio gyvenimo ir išvažiuoti gyventi į Mianmarą. Mano pažintis su meditacija, mano durys į meditaciją buvo per taip vadinamos vipasinos kursus. Kaip ir labai daugam vakaruose, labai daug kas ateina į meditaciją per tos kursus. 10 dienų meditacija tyloje, daug sėdėjimo. Jo, ir kai aš pirmą kartą nuvažiavau, sudalyvavau tokiam kurse, tai pakeitė mano gyvenimą. Kardinaliai. Man staiga pasidarė aišku, kodėl aš kenčiu. Staiga pasidarė aišku, kad yra kelias aš kančios, kad įmanoma kažką su to daryti. Staiga, viskas pasidarė gerai. Ir aš pasinėriau tą visą galvą. Ir kažkur po 6 metų aš sudalyvavau tokiam mažiau gal po 5 metų aš sudalyvavau tokiam jau kurse visą mėnesį. Ir man taip patiko. Aš taip gerai jaučiuosi, galvoju. O kodėl vat, taip negyventi? Kodėl ką nors iš vis kito daryti? Noriu tik medituoti. Ir pagalvoju, varau į Mianmarą, gal rasiu, gal priims kur nors taip, kad galima būtų tiesiog gyventi, medituoti savo ir va. Ir ką, ir nuvažiavau. Ir radau. Ir štai. Ir atvažiavus į Mianmarą, jūsų ketinimas buvo likti trumpesnį laiką, ar jau buvot nusiteikusi įsižadėti visiškai savo pasaulietinio gyvenimo ir likti visam laikui? Aš buvau atvira, ta prasme, aš turėjau bilietą į vieną galą. Aš negalvojau apie tai, kada aš grįšiu. Na, ir aš tiesiog norėjau pasižiūrėti, jeigu bus galimybė, tai aš pasiliksiu. Ir galimybė buvo, ir aš pasilikau. Tiek, kiek galėjau nešti mano kūnas. Tiesa yra ta, kad Mianmaras yra labai, labai karšta šalis. Ir maistas yra gan nesveikas. Ir užsieniečių kūnai paprastai ilgai netempia. Retas užsienietis ten gali būti labai ilgą laiką. Man teko grįžti pirmą kartą po 3,5 metų, pasitaisyti sveikatą. Tada aš vėl grįžau į Mianmarą. Ir va, ir dabar aš jau 3 metai, aš jau grįžus į Europą. Taip. Ir kiek laiko praleidot Mianmare? Gal apie 7, aš taip galvoju, metus jau.
Ir kiek žinau, tuo laiku studijavot budistų universitete. Paskutinius du metus aš ten praleidau studijuodama taip. Ir kaip sekėsi, papasakokit, kaip atrodo budistų studijos? Matote, aš ten buvau tokiam ne visai, nu kaip, tradiciniam tai šaliai budistiniam universitete. Šiaip, Mianmarė yra budistiniai universitetai, kur vat galima važiuoti ir mokytis apie budizmą, tik tai apie visas universitetas, ne tai, kad budizmo studijų fakultetas ar dar kažką, visas universitetas ir tas universitetas, tai jo tikslas yra apjungti Mianmaro prieimą prie darmos mokymo, tai yra, kai mes mokomės viską atmintinai, ir vakarietišką kritinį mąstymą. Tai vat tuos du dalykus bando sujungti. Tai man labai patiko. Aš ten dalyvavau, studijų programa buvo filologinė, tai pali kalbos ir kiti prakritai, sanskritas ir jo, tai man buvo labai įdomu. Ir žinant lietuvių kalbą, gan paprasta. Ar teko jums girdėti, kad, nu, žinot, lietuvių kalba ir sanskritas labai panašios, teko girdėti? Taip. Galvoju, taip yra? Ar kaip manot? Panašumų turi? Aš visada taip truputį skeptiškai, tai aš žiūrėjau, nu, galvoju, nu, kas odega pakels teisingai. Bet kai pradėjau studijuoti, tai aš buvau šokiruota, jie nemeluoja. struktūra kalbos yra labai labai panašiai ir tas, ja, tas tiesiog, nu ten žodžių, kaip ir bet kokia indoeuropiečių kalba, turės panašių šaknų su sanskritu ir taip toliau, tai tas nieko nestebintų, bet pati struktūra, jo, tas padeda. Tai kad jeigu kas norite mokytis sanskrito ar pali kalbos, drąsiai. Labai įdomu jūsų gyvenimas Mianmarė ir ką gražiausia galbūt dabar galėtumėt atsiminti ir papasakot galbūt trumpą smagią istoriją ar galbūt tai, kas įsiminė labiausia gyvenant Mianmarė. Aš žinote, Mianmarą mes galėtum pasakyti, kad mianmariečiai vis dar gyvena tą, kaip čia pasakyti, labai bendruomenišką gyvenimą. Jie yra tą kultūra, kur aš esu atskiras individas, jinai dar tik tai ten ateina iš vakarūno. Ir jie labai žiūri, labai rūpinasi vieni kitais. Jie pažįsta ar nepažįsta, jie labai rūpestingi, labai svetingi ir be galo dosnus. Jo, tai aš manau, kad kas nusitrynė ant manęs, ką aš galėjau vat taip gal truputį iš pavyzdžio pasimokyti iš jų, tai būtent dosnumą ir rūpesčių. Dosnumą ir daugiau atidos aplinkai, daugiau to bendrumo pojūčio, kai mums tikrai rūpė. Aš pažįstu vieną mianmarietę, kuri, žino, dabar Mianmarė nelabai gera situacija. Jau aš išvažiavau 2 mėnesiai po karinio perversmo ir viena iš mano pažįstamų pasauliečių jauna mianmarietė, jinai pabėgo šią vasarą. Vokietijoje dabar laukia pabėgėlio statuso. Tai jinai man sakė, kad jai buvo labai keista. Čia, kaip mes Europoje gyvenom, jai buvo labai keista matyti, kad senyvi žmonės vieni parke sėdi, valgo. Jai labai keista, nes ten visi viską daro kažkaip kartu ir džiaugsmingai gyvena kartu ten ir jo, tas yra kitaip ir tas yra labai gražu, labai gražu. Nu, tai taip nėra to, nu, pas mus labai daug žmonės būna, jaučiasi vieniši, ne ta vat viena atveja, iš kur jinai ateina? Iš to. O čia netgi, žinote, labai daug kas, ką aš pastebėjau, aš irgi kalbuosi su žmonėm daug ir jie dalinasi savo patyrimais, savo apie meditaciją ir taip toliau. Ir, žinot, labai daug, toks įspūdis, kad labai daug problemų kyla iš to, kad mes esam nedamylėti. Labai daug kas esam nedamylėti tiesiog, paprasčiausiai. Ir dėl to vėliau gyvenimo daug sunkumų, problemų, daug kančios. O jie, netgi jeigu ten tėvai negali, ten ar mama, ar tėtis, negali pakankamai skirti laiko dėl to, kad jie gyvena dideliom šeimom,
vienam name, ten nėra tikslo, kad kiekvienas turi turėti savo. Tai visada yra, kas pabūs su to vaiku ir tas vaikas gaus, jo meilės šaltinis nėra vien tėvai. Kaimynai, bet kas? Tai jo, tas bendraminiškumas, tai yra labai gražu. Ačiū, kad pasidalinot. Labai pamokantis prisiminimas. Mm. Ir labai įdomu, manau, ne tik man, bet ir žiūrovam, kodėl išvažiavot iš Mianmaro. Ir ar planuojat galbūt grįžti? Žinote, aš kai buvau Mianmare, aš sakydavau, kad netgi neprisiminu, kokį klausimą aš atsakyčiau vietiniam. Nu, aš jiems sakydavau, aš noriu mirti Mianmare. Ir mano tas noras nepasikeitė. Aš vis dar noriu mirti Mianmare. Aš išvažiavau dėl to, kad prieš du metai prieš man išvažiuojant iš Mianmaro mirė mano mama ir aš esu vienintelė dukra ir mano tėtis vienas, nors jis nėra labai senas ir jis gali savim pasirūpinti. Bet vėlgi, bet ta vienišumo problema ir ta vėlgi matant, kaip reikia rūpintis ir kaip vat, vietiniai, kaip jie rūpinasi tikrai vieni kitiems, mane palaipsniui, mane pradėjo graužti sąžinę. Ir aš supratau, kad aš labai noriu studijuoti, man labai patinka visi tie akademiniai darbai ir ten kapstytis tuose raštuose, žinau, ten palmių, ten labai įdomu. Bet tėtis vienas. Ir aš pagalvojau, kad aš grįšiu kol kas. Ir kol yra galimybė būti šalia, praleisti kažkiek laiko, kažką jam duoti, tai aš naudoju tą galimybę. O kai aplinkybės tos aplinkybės pasikeis, tai žiūrėsim. Taip. Bet aš noriu mirti Mianmare. Ir jūs Lietuvoje įkūrėt meditacijos centrą pavadinimu Aloka. Mhm. Ir jau jis veikia 3 metai, taip? 3 metai. Mūsų bus antras gimtadienis, bus vat, už spalio mėnesį. Papasakokit daugiau apie veiklą šito meditacijos centro. Aha. Ir ką jūs veikiat kiekvieną dieną, kai budistų vienuolė Lietuvoje meditacijos centre? Tai aš paprastai vadinu tai centriuku. Nes tai yra meditacijos centras, mes galim pagalvoti kažkokio tokio didelio. Iš tiesų tai yra tiesiog miesto, Klaipėdos miesto. Budistinis centras ir jo tikslas yra padėti suteikti erdvę žmonėm galimybę tam, kad jie galėtų palaikyti savo praktiką, savo meditacijos. Arba jeigu jie nežino, kad jie galėtų susipažinti. Ar tie, kas praktikuoja, kad jie galėtų praktikuoti kartu, nes kartu yra paprasčiau. Na, palaikyti, o praktika, žodis praktika, reiškia, kad tą reikia daryti nuolat, tai nėra vienkartinis reikalas. Nu, ir tam reikia paramos. Vienam yra labai sunku. Tai ateina žmonės ryte ir vakare, kiekvieną dieną ryte ir vakare būna meditacijos, ateina žmonės, aš pagėdau, kas nori prisijungia ir mes medituojam kartu. Mes pirmadieniais yra, vakarai yra skirti pradėtantiesiems, tie, kas mano, kad jiems valanda yra per daug gėdojimo ir sėdėjimo gali ateiti pusvalandžiui pirmadienį ir tada aš jau pravedu tas meditacijas, aš galiu kalbėti. Taip pat žmonės ateina tiesiog pasikalbėti apie savo praktiką. Nes man patinka labiau duoti asmeninės instrukcijas, negu vesti bendrai kažką duoti, nes mes visi esam skirtingi. Ir dėl to aš mokausi, aš bandau kažkaip perteikti taip, kad tiktų visiems. Bet yra manau, daugiau naudos, kai mes asmeniškai su kiekvienu pasikalbam. Kartą per mėnesį paprastai aš bandau taip pat duoti kokią paskaitą apie budizmą, apie meditaciją. Ir būna tokia, vieną sekmadienį per mėnesį turim tokią šventinę programą su tam tikrom nedidelėm apeigėlėm padžiuginti, taip sakant, tiesiog tą mūsų emocinę, nežinau, pusę
kai kuriems žmonėm patinka ritualai. Nu. Nors tie ritualai nėra ten labai kažkokie ypatingi, bet truputį. Pamedituojam kartu, aš papasakau kažką apie damą, žmonės gali klausinėti, po to mes valgom, geriam arbatą, žodžiu, turim tokią nedidelę šventę kiekvieną mėnesį. Taip. O ritualai tokie kaip priesaikai ir turbūt maisto aukojimas, ar dar kokių ritualų turit? Taip, priesaikai, prieglobstis, jo maisto aukojimas, taip. Ir kokie yra tie priesaikai? Budistų, pasauliečių priesakai, kas tai yra? Tai yra ta minimali moralės norma, kurią tie pasauliečiai sėkėjai, kurios tie pasauliečiai sėkėjai bando laikytis. Bando, mokosi. Nu, tai yra, vat, ko jie mokosi? Jie mokosi nežudyti, nekenkti kitiems, jie mokosi neimti to, kas neduoti, tai yra nevokti. Jie mokosi nesvetimauti, jie mokosi nemeluoti ir jie mokosi nesisvaiginti. Tai vat tie penki priesakai yra tokie. Taip, ir tų priesaikų paskirtis yra mūsų tiesiog ramus protas, kad mes galėtume gyventi harmoningą ir ramų gyvenimą, tam, ar teisingai suprantu. Tam, kad mes nekenktumėm taip. Aplinkai, nu, tai kaip, jeigu mes pasižiūrėsim, tai šitie pirmi keturi, tai yra, kad susilaikyti nuo kenkimo aplinkai, bet nors ir tai atrodo, kai mes žvelgiame, tai taip, bet iš tiesų mes susilaikom nuo kenkimo savo. Kai mes kenkiam kitam, tai pirmiausias, kas kenčia, mes patys. Tai, ir tai tampa labai svarbiu pagrindu meditacijai. Taip. Tai yra vienas svarbiausių budizmo mokymo stulpų, turbūt moralė ir dorovės laikymasis, nekenkimas. Ir tada mes galim būti ramus, kai mes atsisėdam, jeigu mes kažkam kenkiam, tai mes atsisėdam apie tai ir galvosim. Ir dar, kiek žinau, jūs verčiat tekstus. Taip. Gal galit trumpai keliais sakiniais papasakot, kokius tekstus dabar verčiat ir kokie galbūt ateity yra jūsų planai? Aha, tai aš dabar, yra vienas tarptautinis projektas, aš dalyvauju, tai aš verčiu vieną kanoninę knygą iš pali kalbos į anglų. Darau naują vertimą, jinai yra išversta, bet jau seniai. Tai čia Tailando vienam projektui, dideliam projektui. Tai vat mano dabar daug eina energijos į tai. Ir verčiu taip pat į lietuvių kalbą. Verčiu sutas iš palė kalbos, nu, aš studijavau palė kalbą. Ir jos yra publikuojamas Suta Central portale. Ten yra toks tarptautinis portalas, kur yra vertimai iš palio kalbos ir ne tik iš palio kalbos, bet kanoninių tekstų į įvairias kalbas ir tame tarpe į lietuvių. Bet ten rasti, ten navigacija yra labai tokia, ne taip paprasta rasti, tai yra padarytas taip pat atskiras puslapis, vadinasi Theravada LT, ten yra keli straipsniai, kažkada aš labai seniai rašiau apie budizmą. Ir yra nuorodos į jų išvirstas sutas, tai kam įdomu gali pasiskaityti, čia vadinasi pirminiai šaltiniai, vat kam įdomu pirminiai šaltiniai, ką greičiausiai, o maždaug ką kalbėjo Buda, tai gali ten pasiskaityti. O dar verčiu iš anglų kalbos kartais ir neseniai išverčiau vieną knygą iš anglų kalbos, What the Buddha Taught, ko mokė Buda. Ir ją išleidžia Sofoklis, kažkada rudenį turėtų pasirodyti. Labai geras naujienas. Mm. Taip pat jūs vedat ir atsiskirimus Lietuvoje, meditacijos stovyklas, atsiskirimus. Ir labai įdomu, kokio formato šitie atsiskirimai, koks jų tikslas, kokią vertę jie kuria žmonėm, kurie atvažiuoja dalyvauti galbūt į tuos atsiskirimus. Mm. Nes jie yra ir ilgesni, ir yra trumpesni atsiskirimai. Taip. Tai galbūt galit papasakoti ir apie vienus, ir apie kitus. Mhm. Tai trumpesni, tai reiškia, nu, bent trys naktis mes nakvojam. Nu, trys, nu, nuo ketvirtadienio iki sekmadienio. Ilgesnė, tai, nu, va dabar 9 dienos. Tai ilgesnė. Mm.
tam, kad tikrai paragauti damą, tam, kad tikrai išragauti damą, tam reikia laiko. Tam reikia laiko, todėl, pavyzdžiui, kai aš vieną kartą tik tai, man atrodo, ne, du kartus, vas nesumelavo, du kartus man teko vesti meditacijos, kaip ir, sakykim, stovyklą, kur buvo tik tai savaitgalis. Ir man tai atrodė labai sudėtinga. Man sudėtinga, ką aš galiu duoti per savaitę. Savaitgalis yra taip mažai, mes tik atvažiavom ir mes jau išvažiuojam. Ir nu, man tai labai sudėtinga. Nors ir žmonės sako, kad kažką ten gavo, bet man asmeniškai. Tai bent 3 dienas. Nu. Bet kame reikalas? Dažnai žmonės sako, kad oi, mano protas tik nurimo, o tik dabar jau čia uždarimo yra tik nurimo, o dabar jau reikia išvažiuoti. Nu. Tai va, tam, kad išragauti tą meditaciją, tai geriau skirti tam ilgesnį laiką. Ilgesnį laiką. Todėl per trumpesnius aš paprastai mokau geraširdiškumo, atjautos, tokių meditacijų. Gal tą mes galim paragauti. Ir žmonės iš tiesų paragauja ir parsiveža namo. Ir tą praktikuoja. Ir ypač geraširdiškumas. Nu, žmonės išmoksta kažkokiu, ar pamato kažkokiu naujų, galbūt būdų, kūrė naują santykį su savim. Nu, labai dažnai kas nemyli tiesiog savęs. Tai žmonės galbūt randa kažkokius prieimus prie savęs ir randa metodus, kaip galima keisti žalingus proto įpročius. Pykti, būti nepatenkintam ir taip toliau, nes meta geraširdiškumas yra priešnodis neapykantai, nepasitenkinimui. Ir po truputį, jeigu grįžus namo ir toliau praktikuoja, tai įgyja naujų įpročių ir tie seniai įpročiai silpsta. Ir tie, kurie tikrai praktikuoja, vat dabar grįžtant pas mus buvo kaip tik ką tik stovykla, mes praktikavom daugiau atjautą. Ir ten buvo viena dalyvė, kuri pirmą kartą su manim meditavo prieš metus. Ir jis sako, kad jis daugiausiai metą praktikuoja namuose ir kad jos gyvenimas visiškai pasikeitė. Kad jis savęs net pažįsta. Anksčiau, sako, buvo tokia burbeklė, bombeklė, visko nepastengė. Kaip jis sakė, jo žodžiai nuo piktą bobą. Va, ir sako, dabar viskas gerai, patenkinta, laiminga. Tai man atrodo, tas geraširdiškumas yra labai svarbus pagrindas visai praktikai, bet kokia praktika. Mes išmokstam, kaip sveikai, ką reiškia sveikas santykis su savimu ir su aplinka. Tai trumpi atsiskyrimai, ilgesni atsiskyrimai, jeigu jaučia, ilgesnis atsiskyrimas reiškia, kad tada yra laiko tam, kad protas tikrai nusistovėtų, nurimtų. Mes patirtumėm tikrai, ką reiškia ramybė. Nes ta inercija, kad protas nuolat galvoja, daro, kai mes sustojam, tai inercijos jėga yra tokia stipri, kad užtrunka, kol tas protas pagaliau atsipalaiduoja ir nusistovi. Ir tada, kai jau protas nusistoja, mes galim pažvelgti į vidų ir pabandyti suprasti, atsakysti savo į klausimą, kas aš. Į tą didelį klausimą, manau, tie, kas dar nori sužinoti, iš ko susideda ta patirtis, kurią aš vadinu aš, ir kaip veikia, iš kur kyla kančia, o kas yra laimės šaltinis, vat visus tos dalykus iš patyrimo pamatyti, tam reikia truputį ilgesnio laiko, vat tam yra skirtos ilgos stovyklos. Taip, ir yra stovyklos, kurios vadinasi Vipassana stovyklos, ar ne? Ir labai įdomu turbūt būtų sužinot, koks yra skirtumas tarp Goenkos Vipassanos atsiskyrimo ir jūsų organizuojamo Vipassanos atsiskyrimo. Aha. Nu, vienas gal pagrindinis skirtumas yra tas, kad aš moku kiekvieną individualiai. Mes turim, kas antrą dieną, mes turim interviu, asmeninius interviu, ir aš duodu asmeninės instrukcijas. Žinoma, yra kažkiek aš kalbu bendrai apie meditacijos principus, apie mūsų požiūrį, apie mūsų santykius, apie kliūtis, su kuriam visi susiduria. Tai tą aš kalbu bendrai. Bet konkrečiai
sakykime, kokią galima techniką, kokią meditacijos objektą, ar kažkas išgyvena kažkokį labai galbūt didelį audrą, nes meditacija tai yra, tas laikas tyloje yra laikas tam, kad pamatyti, kas yra iš tiesų viduje. Ir kartais būna, kad ten audros. Taip. Ir jom reikia tiesiog dėmesio tam, kad jos praeitų. Nes paprastai mes nekreipiam dėmesio, tai jos tik tai tęsiasi ir tęsiasi ir tęsiasi. Tai mes sukuriam tą erdvę, kur tai gali tiesiog išsispręsti. Ir aš duodu tą palaikymą. Tai pagrindinis gal skirtumas. Ir nu, sakykime, meditacijos metodų įvairovė mano yra daug, daug, daug platesnė. Nu. Guenkos atsiskyrimuose medituoja viena, dviem meditacijom, trim galbūt viso 10 dienų laikotarpį. Jo, tris dienas praktikuoja, stebi kvepavimą, po to stebi pojūčius kūne. Ir paskutinė diena meta, nu ten, jeigu galima tai pavadinti, kažką ale panašaus taip. Į metą, tai va. O aš mokau individualiai, tai gali skirtis kas ką praktikuos ir kiek praktikuos, tai jau čia kiekvienam asmeniškai. Ir kaip teisingai suprasti žodį vipasana? Aha. Ką jis reiškia? Jo, čia kiekvienas įkrauna tą žodį savo reikšmę, kažkaip kiekvienas mokytas. Ir, štai, pirmą stovyklą, kurią aš vedžiau, kur buvo savaitgalio, mane pakvietė į Latviją pravesti klasikinį vipasanos retrytą. Mhm. Savaitgalį. Aš galvoju, kągi aš galiu tiem žmonėm duoti vipasną per savaitgalį. Pavyzdžiui, niekad nemeditavo. Aš niekad nepaklausiau to žmogaus, kuris mane pakvietė, ką jis turėjo minį, kai jis sako vipasną. Nu, nes būna, yra tokių žmonių, kurie vadina tiesiog atidą, mindfulness, tą vat, meditaciją, tiesiog vadina ją vipasną. Nu, kad mes tiesiog esam atidūs savo kūnui, savo jausmams, savo emocijoms ir tiesiog išliekam su to visą laiką ir tai vadina, kai kurie vadina tai vipasną, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, pagal Guenką vipasana yra stebėjimas, išlikimas su kūno pojūčiais ir nereagavimas į juos. Stebėjimas, kaip jie kinta ir nereagavimas į juos. Tai yra pagal Guenką. Nu. Aš gal sakyčiau, kad vipasana yra įžiūrėjimas, nes išvalga, nu, vipasana paprastai verdžia kaip išvalga, išvalgos meditacija, tai išvalga į mūsų patirties prigimti. Išvalga į tai, kad ta patirtis nuolat kinta. Išvalga į tai, kad ta patirtis niekad neatneš mums galutinio pasitenkinimo. Ir išvalga į tai, kad tai nėra aš, tai nėra mano. Tai va tai matymas to, tai yra tai, ką aš vadinu vipasana. Taip. Tai yra tarsi trijų savybių vystimas, tai yra praktikuojama. Išvalga, matymas jau. Dorovė, taip, tai yra 5 priesaikai. Tai yra proto sutelktis, praktikuojama proto sutelktis. Tai yra gebėjimas nuraminti protą mokomose. Įvairių metodikų, kad nuraminti protą. Ir aišku, tam yra sukuriamos sąlygos. Ir vipasana, tai yra tiesiog kaip tyrinėjimas, kad kaip ir minėjo, tyrinėjimas yra gyvenimas, patirtis gyvenimo. Tyrinėjimas, bet su tam tikrų tikslų, tam, kad pamatyti tą prigimtį. Įžiūrėjimas tos prigimties. Ir tam, kad mes tikrai galėtumėm įžiūrėti tą prigimtį, mums reikalingas ramus protas. Pakankamai ramus protas. Jeigu mūsų protas ir taip šokinėja, mums sunku pamatyti, kas čia kinta ar nekinta. Nu? Turi būti pakankamai stabilus protas, kad mes pamatytumėm tą pokytį, kad tikrai čia nestabilu, tikrai nyksta. Tai tas. Nu, tai čia, kai yra pakankamai sutelkties ir mes tiesiog nukreipiam dėmesį į patirtį, į kūną, nu, į sąmonę, sakykime, ar į kontaktą tarp mūsų juslių ir juslių objekto, mes galim tą pradėti matyti, jeigu mes išlaikom dėmesį ties to. Tai vat, mums reikia pirmiausia išmokti išlaikyti dėmesį. Ir kai mes turim tą gebėjimą, tada mes galim tą nukreipti į savo patirties tam tikrus aspektus ir pamatyti, kasgi čia iš tiesų yra. Taip.
Ir šiais metais labai džiaugiuosi iš tikrųjų jūsų iniciatyva ir idėja pradėti atsiskyrimus aukos pagrindu. Prieš tai žmonės turėdavo susimokėti tik gyvenimo išlaidas, o paukoti galėdavo kiek nori. Mm. O dabar gal galit papasakoti, kaip dabar viskas vyksta? Jo, dabar dėl to, kad žmonės Lietuvoje nepatikėsit, yra dosnus. tikrai. Ir jie po atsiskyrimo, jie paprastai aukodavo mokytojai. Ir mes pasižiūrėjom, kad per paskutinius metus veiklos centro, kad yra priaukota pakankamai daug, kad mes galėtumėm tiesiog padovanoti žmonėms stovyklą. Ir ką mes dabar padarėm, mes tiesiog iš tų anksčiau suaukotų pinigų padovanojom žmonėms. Ir tie žmonės, kurie dalyvavo dabar stovykloje, jie priaukoja tam vėlgi auka atsiskyrimams, tai tam, kad kiti turėtų tą galimybę. Nu, tai jie padovanoja dabar kitiems. Nu, ir dabar kiti galės tą galimybę pasinaudoti ir jeigu jie norės ir galės, ar kiek jie norės, kiek jie galės padovanoti kitiems. Tai yra tokiu principu. Nuostabi idėja. Tiem, kas turi praktikuoti dosnumą, o tiem, kuriem nepakanka, kad yra duris atviros, taip. Atvažiuoti ir medituoti. Ir tai iš tikrųjų yra labai didžiulė vertė, kuriama mano akimis. Žinote, kažkam, tikrai ne kažkam, daug kam Lietuvoje nėra paprasta, jie labai norėtų. Ir galbūt per vieną kartą jiems ten surasti tiek pinigų, jie norėtų ten tas 9 dienas, bet gal jie negali surasti. Bet per metus gal jie gali savo po truputį kitam padovanoti, jeigu norės, nu, ar galės. Tai jo, aš labai džiaugiuosi, kad nes tai yra principas, kurio dhamą yra dalinamasi, kurio gyvena dhamą Mianmare. Aš buvau tame tiek metų. Jeigu man reikėtų ten būnant, jeigu man reikėtų susimokėti ten už būstą ir už maistą, nu aš negalėčiau gauti dhamas. Ir aš negalėčiau ją atvežti čia ir ją dalintis čia. Tai iš to dėkingumo tam, ką aš gavau, aš siekiau, nežinau, truputį pasėti tą kultūrą, bandyti tą kažkaip, Lietuvoje taip pat. Taip, nes jūsų vienas iš priesaikų yra nesinaudoti pinigais, taip. Galima tik tai paukoti. Ir jūs minėjote apie dhamą. Manau, kad daugelį žiūrovų yra įdomu išgirsti, ką reiškia dhamą. Gal galėtumėt papasakot plačiau? Gal nepažįstama žmonės, gal žmonės labiau žino žodį dharma. Nu, dharma sanskrito kalba, pali kalba dhamma. Dharma ir dhamma yra tas pats. Nu? Tai dhamma yra, ką mes vadinam, šiaip ta žodis turi tiek daug reikšmių. Ir mes, pavyzdžiui, galima būtų išversti ją labai gražiai į lietuvių kalbą kaip darna. Dhamma yra darna, darnos dėsnis, na, darnos, kaip viskas veikia darna. Bet viena iš prasmių, sakykime, dhamma yra mokymas, būdos mokymas, mes vadinam dhamma, tai būdos mokymas. Kas yra būda? Tobulai visiškai nušvytusi būtybė. Gal čia, man atrodo, tai savaime suprantama, bet gal ne visiems. Nu, kažkas gali galvoti, kad būda yra dievas. Taip. Bet ne, Buda nėra laikomas dievų ir jis tiesiog buvo žmogus, toks pats žmogus, daugmaž toks pats žmogus kaip ir mes, su kojom rankom ir toks pat, kurio su emocijom, jausmais, mintimis ir taip toliau žmogus, kuris turėjo šeimą ir netgi vaiką, nu, ir kuris, būdamas gan jaunas, labai susirūpino klausimų to kančios klausimų ir atsižadėjo pasaulietinio gyvenimo tam, kad ieškoti išeities iš kančios. Na, ir rado ją. Ir rado. Tai tas žmogus, kuris visiškai išsilaisvino iš kančios. Ja. Taip, ir mokė po to kitus. Na, čia yra gal svarbiausia dalis. Po to dalinasi tuo, ką rado su kitais. Taip, ir noriu jūsų paklausti apie budizmo mokymo ašį. Kas yra pagrindas, pamatas? Ar pagrindas, viso šio mokymo? Pagrindas ar pamatas, nežinau, bet visas mokymas susiveda į keturias tiesas, keturias tikrovės.
taurisias tiesas, taurinančias tiesas, taurinančias tikrovės, nežinau. Galbūt netgi tikrovė yra geresnis žodis. Ir pirmiausia, pirmoji tiesa yra dukos tiesa. Vėlgi duka ir palė žodis, kurį dažniausiai mes verčiam kaip, atsiprašau, kančia. Nelabai žmonėm patinka tą girdėti, bet tai yra, tai, jo. Bet duka nereiškia vien tik tai kančia to, kad, pavyzdžiui, mes senstam ir mes mirštam. Ir šiaip, nu, mes negalim paneigti, kad yra gyvenime kančios, nu, tai, bet tai yra daugiau, nu, kam būda suprato, kad iš esmės šitą sąlygotą tikrovę yra sąlygota ir ką tai reiškia? Reiškia, kad yra laikina. Ir koks malonus, koks geras patyrimas bebūtų, jisai nėra amžinas. Ir tas išsiskirimas skausmingas. Ir dėl to galutinio pasitenkinimo tą tikrovę suteikti negali. Tai va tas netobulumas, nu čia švelniausias vertimas, tu dukos, nu būtų gal netobulumas, samsaros, nu, tas ne, ne, tai, kad tai negali suteikti galutinio pasitenkinimo, nu, tai, tai va ta pirmoji tikrovė ir mes tai turim visiškai suprasti. Tai čia pirmoji tiesa, antroji tiesa, būda ne tik tai aiškino, kad čia, oi, čia duka, jis taip pat labai aiškiai pasakė, kokia to yra priežastis. Kokia to yra priežastis. Tanha reiškia troškimas. Troškimas. Troškimas plus neišmanimas. Troškimas. Mes trokštam to, ano, mes trokštam būti. Ir taip yra kūrima toliau samsara, kūrimas toliau. Taip tęsiasi būtis, sąlygota būtis. Tai yra būtis, kurie negali galutinai, kurio neįmanoma gauti galutinio kažkokio pasitenkinimo. Ir tai dvi tiesos, trečioji tiesa, būda panaikino visiškai tą duką, tai jis iš patirties sužinojo, kad įmanoma visiška to baigtis. Tai čia geroji žinia, taip sakant. Įmanoma visiškai, visiška dukos pabaiga. Ir ketvirtoji tiesa yra kelias. Kaip reikia, kas veda į tai, į tą. Tai būda iš tiesų yra kaip daktaras. Ką daro geras daktaras? Nu, vat, aš ateinu pas daktarą, nu, skundžiuosi kažko, nu, ten patikrinu, nustato, nu, jis pirmą reikalingą diagnozę, aha. Nustato diagnozę, tada gerai, kokia to priežastys, jis suranda priežastį. Tada gerai, nu, yra vaistų nuo to, nu, išrašo vaistų. Nu ir tada mums reikia, jeigu mes vartojam tos vaistus, tai jeigu gerai teisingi vaistai, tai mes išgyjam. Tai va, tai būda išrašę vaistų, kurie veikia. Tik tai juos reikia vartoti, nu, reikia praktikuoti, reikia eiti tą, lavinti tą ketvirtąją tikrovę, tą ketvirtąją tiesą, tą kelią. Ketvirtoji tiesa, tai aštuonialypis kelias yra. Taip. Gal gali truputį papasakot, labai įdomu, iš ko susiteda šitas kelias. Aha, gerai. Tai pirmiausia yra teisingas požiūris. Nu, tai yra viso kelio, tai yra kaip kelrodė, nu, teisingas požiūris, kur mes einam. Tai teisingas požiūris bent jau intelektualiam legmeniai suprasti, kad tai būtis yra duka. Ir taip, įmanoma tos dukos pabaiga ir taip štai priežastis tos dukos ir štai yra kelias. Bent jau intelektualiam lygmenį mes tai suprantam. Tai yra teisingas požiūris. Po to yra teisingas ketinimas ar teisinga mintis. Ir tai, į tai eina atjauta, į tai eina geraširdiškumas, į tai eina ketinimas atsižadėti. Tai yra kaip priešnodis tai tam troškimui, nu, kad mes esam pasiruošę paleisti, tai va, tas ketinimas paleisti iš tiesų. Nu, nesikabinti į tą pačią duką, ką mes darom, mes pasiemam, mes nenorim dar ir paleisti. Nu. Gerai. Po to trys veiksniai yra susijęs su dorovė, tai yra teisinga kalba, tai kad nemeluoti tai savaime, nu, susilaikyti nuo melo, susilaikyti nuo šmeikšto, susilaikyti nuo kiršinančios kalbos. Yra teisingas veiksmas, tai yra vėlgi apie nežalojimą, nu, nežaloti kitų, nežudyti kitų, nesvetimauti, nevokti, tai yra
Teisingas veiksmas ir teisingas pragyvenimo šaltinis, kad mes gyvenam, taip pat mes užsidirbam pragyvenimui, nežalodami kitus. Tai yra teisingas pragyvenimo šaltinis. Ir toliau eina trys veiksniai susiję jau su mūsų proto lavinimu, su meditacija. Tai teisinga atida, teisinga pastanga, atsiprašau, praleido, teisinga pastanga, teisinga atida ir teisinga sutelktis. Atida, jūs turit omenyje mūsų sąmoningumą arba... Satijo. Kitaip, Satijo. Anglų kalba tai yra verčiama kaip mindfulness. Mindfulness, dabar. Man nelabai taip. Patinka tas žodis, man atrodo mūsų žodis lietuviškas atida ar dėmesingumas taip. Geriau atspindi to žodžio reikšmę. Minėjot, kad reikia atsisakyti troškimo, kad nepatirti kančios. Ar tai reiškia visiškai nieko neveikti, nes kartais ta būna sunku suvokti, kad jeigu nėra troškimo, tai tada nelieka ir veiklos. Ar tai įmanoma? Tai yra mūsų, tai yra tiesiog jo stereotipas ar mūsų... Dėl to, kad mes paprastai veikiam, stumiami godumo, troškimo, dėl to mums gali taip atrodyti. Bet tai ne vienintelė motivacija veiklai. Pavyzdžiui, galima veikti iš atjautos. Tai nėra troškimas. Mūsų motivuoti gali tam taip. Veiksmui atjauta. Tai yra visiškai kita motivacija, bet tai nėra tai, kad... Tu neveiki, tai troškimas, troškimo nebuvimas tikrai nereiškia, kad mes pasidarom kaip aguročiai ar moliūgai, nežinau, ne, taip, tikrai taip. Ne. Bet mes, kai mes pašalinam troškimą, neišmanimą, kai mes suprantam, kaip mes visi esam susiję, kaip mes suprantam tą kančiam, kai mums akivaizdu, kokia yra jos priežastis ir kaip jinai yra kuriama ir kaip čia viskas sąlygota. Tada labai daug atjautos kyla. Ir tai tampa gal pagrindinio motivacija, kaip mes veikiam, kodėl mes veikiam. Ir manau, kad visą tą būtų geriau suprasti, labai svarbu yra suprasti karmą, kas yra karma, ir kad iš tikrųjų kiekvienas mūsų veiksmas kuria pasiekmes. Ir be abejo, kiekvienam veiksmui yra priežastis, dėl ko būda mokė ir apie dorovę, ir apie proto sutelkti, ir apie kelią, kuris veda į išsilaisvinimą iš kančios. Ar teisingai? Supratau ir gal galėtume daugiau papasakoti apie karmą. Kaip budizme yra suprantama karma? Gan svarbus didelis klausimas. Gerai, karma, sanskrito kalba, arba kama, palė kalba. Šiaip reiškia, pats žodis reiškia, viena iš reikšmių, sakykime, yra veiksmas. Taip. Yra veiksmas. Tai tiesiog. Tai yra mokymas, apie kamą yra mokymas tas, kad veiksmai turi pasekmes. Man atrodo, akivaizdu. Bet mes dažniausiai ką matom, kokias pasekmes mes matom. Tik tai, mes dabar kažką padarėm ir štai mes matom kaip ir rezultatą. Bet yra truputį daugiau tai, ką mes, ta intencija, su kuria mes veikiam. Tai yra kaip sėklos pasodinimas. Ir vėliau, jeigu yra sąlygos ir ta sėkla subręsta, jinai gali duoti rezultatą. Pavyzdžiui, štai jūs, kažkam padovanojat kažką, right, ir šiame gyvenime. Čia toks trivialus, bet gerai. Gal nelabai geras pavyzdys, bet kokią atveju, sakykime. Bet gal standartinis pavyzdys, kokį duotų Mianmarė. Okay? Ten visi kaip ir yra užauginami ant to karmos, su to karmos dėsnio, su to supratimu, kad va, štai tu ten kažką padovanoji. Jie yra be galo, jie yra dosniausia pasaulio šalis. Todėl, kad jos taip moko. Tai jeigu tas dovanojimo ketinimas, kuris kilo, kai buvo atliekamas tas veiksmas, jeigu tai bus veiksmas, kuris bus subrendęs tam, kad duoti rezultatą, kai mes jau palikinėsim šitą gyvenimą, tai kitas gyvenimas bus labai geras. Tai bus tikrai geras gyvenimas ir, sakykime, arba dangui, kokiam iš dangiškųjų pasaulio, budizme ten yra. Ne taip. Vienas dangus, jeigu ką. Man atrodo geriau negu krikščionybė, tik vienas. Daug visokių turiu kur pasirinkti.
O jeigu atgimsti kaip žmogus, tai būsi turtingas. Gerai, ne? Tai dėl to, pavyzdžiui, Mianmarėm, nu, vat man teko tikrai matyti, pavyzdžiui, ateina moteriškė, visiškai, visiškai pati neturi ką. Jis neša ten tą, neša man atneša kažkokį maistą, nu, sako, ką aš turiu 3000 čia, tu, nu, man šiandien to valgyti užteks ar gerai, užtad sako, vat čia aš darau gerą darbą ir, nu, šiam gyvenime, ne, nu, kitam gyvenime būsiu turtinga, nu, ką. Nu, vat su tokio požiūrėjo, nu. Arba jeigu mes kažkam pakenkiam, na, jeigu tai yra kam, kuri sukelia rezultatą, tai atitinkamai. Arba tai nuveda į kažkokį pragaištingą būti, arba į žemą pasaulį, arba jeigu tu gimsti žmogum, tai nepalankiuose aplinkybėse, sakykim taip. Tai jeigu tai duoda kaip rezultatą kam, kaip naujo gimimo, rezultatą naujo gimimo, nu, bet taip pat įvairios kamas duoda rezultatą, kaip mes gyvenam. Taip. Įtakoja mūsų gyvenimą. Tai tas mokymas mes turim suprasti, jis nėra kaip ir predeterministinis, nu, kad čia viskas yra lemtis, sakykim, visos kamos, viską, ką tu nuveikiai, turi būtinai duoti rezultatą, ar tu ten turi ten viską išnaikinti kažkaip, ar dar kažką. Ne, tai yra visiškai labai dinamiška. Pavyzdžiui, jeigu mes dabar darom daug gero, nu, daug geros kamos, tai tada sąlygo labai sumažėja žymiai, ženkliai sumažėja tikimybė, kad kažkokios nepalankios kamos praeities, kad jos turės galimybę duoti rezultatą. Nu, ir tas yra labai lankstu, nu, tai nėra. Tai, ką mes patiriam dabartį, yra apsprendžiama ir praeities sąlygų, ir dabarties sąlygų. Tai nėra vien tik tai praeities rezultatas, tai, ką mes patiriam dabar. Tai yra labai svarbu. Ką tai reiškia? Gal pagrindinis ir labai svarbus dalykas budizmo mokyme yra tas, kad mes kiekvienas galim būti laimingas. Ir tai nereikia laukti, kad kas nors mums atsiųsta laimę. Na? Mes kiekvienas esam tos laimės šeimininkas. Na. Mes laimę ar nelaimę mes kurim patys. Ir tai, ką mes patiriam, taip, tai bus sąlygota praeities ir dabarties. Tai jeigu mes tą turim omeny, mes galim labai daug kančios tikrai išvengti gyvenime, nekurti nereikalingos kančios. Taip, ir karma yra susijusi su trejomis šaknimis, tai yra mūsų godumas, neapykanta ir egoizmas, įsivaizdavimas, kad esu aš, yra mano. O kodėl jis jama tik tai neigiamas, tai iš viso yra šešias šaknis veiksmas. Papasakokit. Žiūrėkit, yra godumas, yra, sakykime, bjaurėjimasis ar neapykanta, nu, yra neišmanimas ar paklydimas. Uh-huh. Bet yra ir priešingos tam. Ir aš paprastai sakau, antigodumas. Ar, nu, tai nėra, nu, nėra tiesiog, ne, nu, vat, kad godumo tiesiog nėra. Taip. Tai yra kažkas pozityvaus. Nu, nėra vien tik tai, kad, žinoma, nėra godumo, bet anti, pavyzdžiui, mūsų dosnumas. Nu, mūsų ryštas paleisti. Tai yra antigodumas, no, tai ta šaknis yra antibjaurėjimasis, antineapykanta, no, tai yra geraširdiškumas, atjauta, tai yra tai. Ir antineišmanimas ar antipaklydimas, tai yra išmintis. Tai tos šešios šaknis. Taip. Pamenu kartą savo Facebook paskyroje dalinotės apie gerumą ir kas yra iš tiesų gerumas ir kaip kyla neapykanta, kaip kyla žiaurumas, kai mes pradedam skirstyti, kad tai yra savi, o šitie yra nesavi. Ir tada, kad saviem būtų gerai, aš galiu atimti iš tų, kurie yra nesavi ir tai jau taip mes nebesilaiko moralės ir kad stiprinti savo ego ir kurti daugiau gerovę savo ir savo artimiesiam, pradedam kenkti kitiem ir taip kyla visą kančią šitam pasaulyje. Bendrai, nu, tai yra didelis mūsų neišmanimas, kad mes manom, kad čia esu aš. Ir ne šiaip koks aš, bet aš kažkoks aš atskiras nuo pasaulio.
tas kelia didžiulę kančią. Ir jeigu, o dažniausiai mes veikiam iš to matymo, tai daug kančios visiems, viskam. Na, ir įdomiausia, aš dabar, kai buvo stovykla, ten irgi pasakoju, kai mes esam maži vaikai, dažniausiai didžioji daugumą, ne visi, man teko girdėti, kad, bet jie ten iki poros metų, tai jie neatskiria savęs nuo aplinkos, nu? Jie neturi to suvokimo aš. Taip. Nu, tai aš, atskleisiu jums paslaptį, aš tai yra suvokimas. Jeigu jūs kartais galvojat, kas aš, tai tai yra suvokimas. Nu, pavyzdžiui, maži vaikai, žiūrėkit, kūdikiai neturi tos atskirties. Ir kodėl mes žiūrim į juos ir galvojam, tokie švaros, tokie tu pažiūrėjo, koks tyra būtybė, mums atrodo, jinai neatskiria. Čia aš, o čia kiti. Bet po to ateina ta krizė, kai pradedam suprasti, kad čia pradedam muštis dėl žaislų, čia mano. Ir va taip ir tęsim, vis mušamės ir bandom savo kažką. Taip. Tai yra meditacija, padedanti suvokti, pamatyti galbūt šitos principus, kaip iš tiesų veikia gyvenimas ir kas kuria norimas ir malonės pasiekmes, o kas iš tikrųjų sąlygoja kančią. Taip, taip. Ir tai galima daryti šiame gyvenime, galima daryti kurtis gerovę kitame gyvenime, galima siekti išsilaisvinimo, nes mes žmonės turim intelektą ir ne tik tam, kad būtume geri galbūt kitiem, ne tik tam, kad galėtume susikurti daugiau gerovės išoriniam pasaulyje, bet ir tam, kad iš tikrųjų pažintume, pasiektume tą nesąlygotą laimę, kuri yra nekintanti. Gal labai trumpai apie tai galėtumėt papasakot, būtent, jeigu taip galima pavadinti galutinį budizmo tikslą, ir tai yra tikrai daugumos labai daug girdėta žodis nirvana. Nirvana, jo. Nirvana. Kurt Cobain, nirvana. Pali kalba nibana, no? Taip. Aha, tai tada mes netaip maišysim su tą grupę. Taip, tai yra aukščiausias tikslas, tai yra tai, ką Buda pažino, kas tai yra. Tai yra visiškas užgesimas šitos sąlygotos tikrovės, nu, šito sąlygoto patyrimo. Tai Buda nekalbėjo apie nibaną teigiamai, tik tai jis davė mums palyginimų, kažkokį ten palyginimų, alegorijų, bet dėl to, kad tai yra, nu, sakykime, dabar pasakysiu tokį žodį, transcendentinė patirtis, nu, mes negalime dėti tai žodžius, nu, bet tai yra, kai mes suprantam, kai mes aiškiai matom, kaip kyla šita patirtis ir ką sudaro šita patirtis, po truputį pasidaro vis mažiau įdomu. Mažiau įdomu nereiškia, kad man pasidaro, kaip čia pasakyti, nereiškia negatyvų. Nereiškia negatyvų, tiesiog mes paleidžiam tą prisirišimą ir tą grėbimą. Bet mes matom, kad tai yra tai. Ir palaipsniui priklauso, kada ta išmintis pakankamai subręsta, protas tiesiog nusisuka nuo to. Pagalvoju, kad gali būti geriau, galbūt yra kažkas geresnio. Ir kažkas geresnio yra nibana. Tai visiškas užgesimas. Nu, nibana reiškia užgesimas, visiškas užgesimas šitos sąlygotos tikrovės. Bet taip, tai nėra niekas. Nu, čia irgi svarbu pabrėžti, nes galima klaidingai suprasti, kad čia yra visiškas išnykimas visko ir čia yra anihiliacija. Tai nibana nėra anihiliacija. Nu, tai yra nurimimas sąlygotos būties. Tobula ramybė. Taip. Kas nori tobulos ramybės. Tai va, tai būdos mokymo galima sekti į sakykime, paprastai žmonės, daugiausiai žmonės ateina, ieško ten, vat medituoti, kodėl jie ateina, jie ieško ramybės. Vat pas Amandą turbūt daugiausiai atvažiuoja, nes nori nurimti, ne? Taip. Arba jie nori suprasti, kas aš. Ar šiaip, vat kaip čia, kas čia vyksta, ne? Tai nurimimas, mes galim sekti būdus mokymų tiek, kiek mes pasirenkam.
mums nebūtina, jeigu, sakykime, mes galvom, ne, man čia gyvenimas visai patinka, kokia užgesimas ten sąlygotos tikrovės, paikit, man čia visai faina, čia ko čia, bet truputį ramybės būtų visai neblogai, nu. Taip. Tai mes galim tik tiek sekti, mes galim tiesiog laikytis dorovės, mes jau laimėm daug ramybės, mums nereikia galvoti, ką aš kam pasakiau, ar ten ta, na, bent jau jeigu mes nemeluojam, mes jau laimėm labai daug ramybės, mes galim pradėti medituoti, stebėti kvepavimą, pavyzdžiui, nu, mes patiriam, ką reiškia protas nurimsta, tiesiog sutelkti. Na, jeigu mes žengiam toliau ir mes galim pradėti trinėti jau tikrovę ir taip toliau, jeigu mums norisi gilesnės ramybės, nu, mes galim bet kada sustoti, ką turiu omeny, kad tai nėra tik tai dėl nibanas, nu, jūs galit medituoti tiek, kiek dėl tų iki tiek, kiek jums norisi. Nu. Taip. Ir tai turbūt yra suprantama, aiškinama budizme kaip nušvitimas ar tam tikra nušvitimo stadija. Nibanos pažinimas. Taip. Nibanos pažinimas, tai kiek aš žinau, tai yra pirmoji patirtis nibanos ir pirmas nušvitimo lygis. Jo. Yra ir vėliau. Kai yra patiriama nibana, yra išnaikinami galutinai tam tikri proto polinkiai, nedori proto polinkiai. Pavyzdžiui, išnaikinamas pirmą kartą, kai išnyksta visa šita sąlygota tikrovė. Tada tampa aišku, kad ta patirtis tikrai nėra aš. Kad tai vat, šitas kūnas, šita sąmonė, ten suvokimas, kad tai nėra aš, nu, kad čia nėra mano. Nu, tai vat, tas neteisingas požiūris, jis yra visiškai išnaikinamas, nes aiškiai pamatyti. Visiškai išnaikinamas abejonės, nes tu žmogus pats pamatė, pats patyrė. Nu, tai jam nebelieka abejonių, kad šitas kelias veda į ten. Nu. Ir taip pat nebėra to manimo, kad vien ritualais, vien ten, nežinau, maudimais ar kažkokiais atnašavimais galima nušvysti. Nu, nes jis patyrė, kad va, praktikuojant ten kažką daro, ten vien ritualų nepakaks. Nu, tai tas panaikinama. Toliau praktikuojant, toliau žvelgiant, toliau matant tą, kaip kyla tas sąlygo, ta tikrovė, nu, matant, kas lypia už jos. Kai išmintis pakankamai subręsta, tada patiriama, sakykime, arčiau nibana, nu, saliginai arčiau, nu, iš arčiau pamatama, sakykime, taip. Čia alegoriškai kalbant. Tai tada sumažėjo neapykantos, sumažėjo prisirišimo, sakykime, troškimo jūslinio malonumo. Ir toliau praktikuojant trečias nušvitimo lygmo, dar arčiau tą nibaną, tai visiškai yra pašalinami, nepasitenkinimas, visiškai pašalinimas jūsliniai troškimai, visiškai jų nebėra. Įsivaizduojat, kaip gyventi, kai nu, daugiau esi visko patenkintas, nu, daugiau nėra jokio nepasitenkinimo, įsivaizduojat. Niekad nepyksti, niekam viskas tave, nieks nerzina, įsivaizduojat. Jokios baimės. Nu, nerimastys dar yra, tas judėjimas proto, dar yra. Tas išnyksta tik tai jau galutinai nušvytus, tai yra patyrus ketvirtą, sakym, nušvytimo stadiją ir tai yra palyginama su tiesiogiai prisilietus, sakykime, prie nibanos. Nu, vėl kaip palyginimas, na. Ir nes nibana nėra kažkas, nu, apčiopimo, nu, bet tiesiog jau labai betarpiška ta patirtis. Ir tada yra panaikinama bet kokia savimana, panaikinamas truškimas būti subtilios materijos ar nematerialioji būtys. Tai yra faktiškai prisirišimas prie gilios meditacijos. Panaikinamas būtent tą, panaikinama nerimastys. Tai, nes vienas iš prisirišimų gali būti, kad tapti dievu, kad gali tapti būti. Dievybė, kad tai tapti tarsi viskuo, arba visai nebūti, visai išnykti. Ir tai yra, nibana yra per vidurį viso to, kad, ar teisingai aš suprantu, tai nėra nei troškimas būti. Troškimas nebūti, tai faktiškai yra tas pats. Taip.
faktiškai troškimas ar būti, ar nebūti, bet tas troškimas būti gali troškimas būti jūsliniai srity, troškimas būti ten subtilios materijos ar nematerialios materijos. Galima dar iš vis nebūti, pavyzdžiui, yra viena iš tokių plotmių, kur gyvena dievybės be proto. Įsivaizduojat, atgimsta ir ten yra tik kūnas. Kaip statulos. Ir ten ilgas, ilgas gyvenimas. Ir ten ilgai pabūna tą statulą, pabūna ir po to ta kama baigėsi ir vis tiek atgimsta po to jau kažkokiam pasaulyje ir vėl protas tęsiasi. Ir čia kokia kama duoda tokią pasekmę, kur žmogus neteisingai manė, kad visa kančia yra dėl proto. Ir jis lavino sutelkti tam, kad užspausti, prispausti ir panaikinti protą. Tai vat ir gauna. Taip. Statula. Mes gyventi be troškimo negalim. Ir troškimas, na, sakykime... Nu, arahantas, sakykime, turi tai, visiškai troškimą, jis gyvena. Taip, bet iki pasiekiam tą būseną yra reikalingas. Reikalingas, na, tam tikras troškimas praktikai. Ne, praktikai troškimo nereikia. Mhm. Praktikai troškimo nereikia. Na, kas verčiamas praktikuoti? Na, yra skirtingas veiksnys, yra čianda, nu, yra taip. Noras, tiesiog noras. Nu, ne. Jeigu mes praktikuojam su troškimu, tai niekur mus nenuves. Taip. Nu, tai yra, nes nu, troškimas tai kelia nerimasti. Nu, protas pakankamai nenurims, jeigu yra troškimo. Aš noriu nibanos, aš noriu džianos, noriu sutelkti, noriu. Taip. O dabar stėdėsiu ir spaudė. Ir nieko nebus, nes tu spaudė. Džiano sutelktis gaunasi tik tai, kai visiškai atsipalaiduoja. Kai visiškai paleidė tą troškimą. Tai nes troškimo praktikoje, tai kaip tik mes su praktika mokomės paleisti. Tai motyvacija tikrai ne motyvacija. Galbūt kaip teisingas ketinimas, gal tada tai būtų galima įvardinti. Teisingas ketinimas, teisinga pastanga, taip. jeigu jau iš 8 lipė kelio. Teisinga pastanga. Ir... Olumas. Olumas yra tokia, čia yra iš vienas iš nušvietimo veiksnių ar vienas iš dvasinių gebėjimų, kurie mums reikalingi kelyje. Taip pat noriu paklausti jūsų požiūrį į vieną labai svarbią temą ir daugelis žmonių iš tikrųjų jos vengia, tai yra mirties tema. Mirties neišvengiamumo tema ir reinkarnacijos tema, kad ir taip tarsi šitas užburtas ratas gimimų ir mirties yra vadinamas samsara. Ir viso to suvokimas įžvalgatame leidžia sustiprinti galbūt praktikos ketinimą, pagalvojant apie tai, kad na, mano veiksmai šiame gyvenime gali turėti įtakos atgimimui kitam. Ir taip pat mūsų mirties akimirka. Ką galėtumėt papasakot apie tai? Kodėl tai yra svarbu ir koks požiūris teisingas turėtų būti mirties akimirka, kaip mes galėtume padėti savo, ar galbūt kaip mes galėtume padėti mūsų artimajam, kai jis miršta. Jo, tai pagal būdos mokymą, taip, po mirties seka kitas gimimas, nebent esi arahantas, nebent esi visiškai nušvytas, kai jau miršta, tai naujo gimimo nėra. Čia yra visas kaip ir tikslas. Bet mes, paprastieji, mirtingieji, taip sakant, nu, nieks per daug nesikeičia iš tiesų. Kinta tik tai naujas kūnas ir neaišku kur dar. Yra įvairių variantų, galima iš žmogaus pasaulyje, nu, pasaulyje yra įvairių. Mes matom tik tai žmogišką pasaulį, gyvūnų pasaulį. Nu, mums yra akivaizdos, bet jų pagal būdos mokymą bent jau yra daugiau. Nu, yra pragarų, irgi ne vienas. Na? Yra dvasio pasauliai, yra alkanų dvasio, ten irgi nelabai norisi. Nu. Va, yra aukštesnių negu žmogiškai pasauliai, ten kur dievybės ir ten jau viskas labai gražu, šokiai dainuoja, visai nieko, neprakaituoja, sako, ten visai į tualetą nereikia, jeigu
Nu, tokie vat, pasaulyje. Ir yra dar aukštesnių, kur ten jau prahmų pasaulyje, kur atgimstama dėl gilios sutelkties. Ja? Ten su labai subtilios materijos, ten jau nėra netgi kūno pojūčių, pavyzdžiui, ten yra girdėjimas ir brega, bet tik tai tie iš jūslių, nu, nes nebereikia. Jie savo mėgaujasi gilios sutelkties malonumais. Dar aukštesnio nematerialių pasaulio, tai visų, tai kas kinta po mirties, reiškia, šitas kūnas, vienas kūnas jau nebegali palaikyti toliau gyvybės, jisai nugesta, bet sąmonės, sakykime, nu, sakykime, sąmonės rautas, nu, Vinjana Sota, tęsiasi. Nes po jos glūdį būtent tas troškimas būti. Nu, mes visi trokštam būti, mes bijom išnykti, nu, mes visi kabinamės, nu, trokštam būti. Tai tas troškimas būti, jisai niekur nedingsta. Ir jo jėga plus kažkokio anksčiau pasėtos kamos kažkokią sėklą duoda tą postumį naujam gyvenimui kilti. Ir kokia sėkla duos rezultatą, yra įvairių galimybių. Jeigu per gyvenimą yra padaryta kažkas labai, labai, labai stipraus, kažkas, kas paliko labai, labai, labai gilų įspūdį sąmonėj, tai tikėtina, kad tą kamą duos rezultatą. Nu, pavyzdžiui, kažkas nužudo. Tai ten, nežinau, kokį artimą, pavyzdžiui, nu, tai didelis šokas, na, ir tikrai labai didelis įspaudos, tai labai tikėtina tiesiog, kad mirties akimirka prisiminimas to kils ir tai duos rezultatą. Arba, jeigu nėra kažkokio tokio labai stipraus veiksmo, tai tikėtina, kad rezultatą duos kažkokią artimą kamą. Ir ta artimą kamą reiškia, kad dabar. Nu, arba dabar prisimeni, arba dabar darai prieš pat mirštant. Tai labai svarbu, koks yra, kokia yra proto būsena mirštant. Labai svarbu. Nes tai irgi yra kama, tai irgi yra veiksmas. Pavyzdžiui, sakykime, kažkoks senas žmogus, nu, guli mirties patale, ir ten vaikai ten susirinkė, ten ir pradeda šitie broliai ir seseris dar žmogui nemirus, pradeda ten ginčiati, sakykime, dėl palikimo. Ir tas žmogus girdi, pavyzdžiui, jame kyla, sakykime, nepasitenkinimas, kaip taip. Ir jeigu jis dabar miršta, tai yra kelias į negerą pasaulį. Nes jo protė yra nepasitenkinimas, tai yra nedora šaknis, nu, tai jis gali atgimti ir dvasių pasaulyje. Nu, pavyzdžiui, tai būkite labai atsargus, nu, todėl negalima graudinti ten ar dar kažką, kaip taip atvirčiai reikia stengtis palaikyti gražų protą, nu, gražų, nu, įtikinti žmogų, kad viskas bus gerai, mes susitvarkysim, tau nereikia dėl mūsų pergyventi, nes žmonės būna pergyvena, nu, kaip čia be manęs gyvens tie visi vaikai ar kas. Jo, ar daryti kažką gero kartu, nu, taip, kad būtų tas pakilėtas gražus protas, dosnus protas, nu, atjaučiantis, kiek įmanoma. Gera yra priminti žmogų, ką jis gero per gyvenimą padaręs, kad jis būtų patenkintas. Nu. Todėl aš visada raginu žmonės daryti gerus darbus. Duoti. Kai mes gyvenam geriau, daug geriau mums negalvoti apie tai, ką aš galiu gauti, ką aš galiu gauti iš pasaulio, ką aš galiu duoti. Ką aš galiu duoti. Ir jeigu aš duodu, jeigu aš dovanoju šitam pasauliui aplinkiniams, tai kai mirties patale, aš galiu prisiminti ir tikrai jaustis patenkinti, kad, va, aš tiek daugiau. Tas gyvenimas nebuvo išvaistytas. Nu. Jeigu aš tik tai galvoju, ką čia gauti, ten, nežinau, turiu ten 10 namų, ten mašinų, viskas, nu, kas aš to, aš to savim negaliu pasimti. Tai va, tai bet dar pastebėjau toks pastebėjimas, kad mes esam linkę atsiminti, ką mes blogo esam padarę. Ir mes nesam linkę prisiminti, ką mes gero padarėm, nu. Tai vienas iš tokių galimų, tokių, nežinau, triukų, nu, veskite kokių gerų darbų knygą.
užsirašykit, klijuokit nuotraukas, kažkokią albumą, nežinau, va, tą padariau, aną padariau. Ir tada visada galim pasižiūrėti ir pasidžiaugti. Man būna kartais draugė atsiunčia, kuris su manim buvo Mianmarė, atsiunčia kokių, ką mes ten gero padarėm nuotraukų. Nu, aš 100 metų pamiršau ten. Taip. O, kaip faina, žinau, tikrai, taigi buvo. Nu, tai mes galim pasidžiaugti taip pat, kai mes džiaugiamės dėl savo paties ar dėl kitų gerų, gražių veiksmų, tai irgi yra gera kama, nu? Tai irgi yra pliusikai. Taip. Jeigu ką. Tai gal, nežinau, ar atsakiau jūsų klausimą. Taip. Ir dabar buvo atsiskirimas praeitą savaitgalį, būtent vystant šias gražias proto savybės. Aha. Ir kai kuriuose tradicijose yra labai daug dėmesio skiriama atjautai. Ir tai iš tikrųjų yra nuostabi proto savybė. Ir galbūt jūs galėtumėt papasakoti, kaip jūs suprantat atjautą. Ir ką galėtumėt pasakyti, kas iš tiesų yra atjauta ir kaip kyla, kada kyla atjauta ir kuo kylanti atjauta yra naudinga ne tik mum, bet ir kitiem galbūt. Jo. Atjauta yra šiaip susideda, vienas atjautojų veiksnys yra empatija. Man atrodo, čia akivaizdu, empatija, gebėjimas, mūsų gebėjimas pajausti kaip kitam yra. Pastebėti, kaip kitam yra. Tai tas yra atjautoj. Mūsų geraširdiškumas taip pat yra atjautoj. Nu, gero linkėjimas kitam. Ir kai mūsų geraširdiškumas susitinka su kažkokia kančia, tai natūraliai tas geraširdiškumas virsta atjauta. Nu, atjauta. Atjauta tai yra atsakas į toks labai išmintingas atsakas, išmintingiausias atsakas į kančią. Kai mes nebandom nusisukti, nes paprastai, kai mes pamatom kančią ar ten kažką, mūsų pirmą reakciją mes norim nusisukti. Mes nenorim matyti, kad kažkam kažkas yra negerai. Na, kad kažkas kenčia. Mūsų pirmą reakciją mes norim nustumti. Ar paneigti, ar paslėpti, pašluoti po kilimu. Ne, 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 viskas gerai, čia viskas čia labai gerai. Nu. Tai atjauta taip nedaro. Atjauta yra pasiryžusi žvelgti į kančią ir visiškai, visiškai priimti tą faktą. Visiškai priimti. Ir jinai yra pilna gerų norų kenčiančiai būtybei. Pilna gerų norų. Ir tai geri norai automatiškai, nu, jie motyvuoja mus veikti. Mes norim, kad ta kančia, kad būtybė išsilaisvintų iš kančios. Mes klausim savęs, ką aš galiu padaryti, ar aš galiu. Nu, aš galiu kažkaip padėti. Nu. Tai yra atjauta. Tai yra labai svarbu. Kas jie gali, žinot, jie labai nu, viena gal pusė mums reikia mokintis žvelgti į kančią, mokintis matyti, kodėl jin kyla, nu, suprasti priežastis. Nu. Ir taip pat matyti jos neasmeniškumą. Kančia nėra mano ar jūsų. Nu. Kančia tiesiog yra. Kai mes suprantam, kad pavyzdžiui, kai aš kenčiu, jeigu aš ten, sakykime, esu nelaiminga, ir Amandai, jūs ateinat pas mane, kažko iš manęs paprašot, tai mano reakcija, ką aš jums duodu? Aš jums duodu tą pačią nelaimę. Aš reaguoju iš tos savo kančios, nu, aš jums atsakau. Tai aš dalinuosiu su jumis to, ką turiu. Taip. Kančia. Nu, tai nu, mūsų kančia nesibaigia mumis, jinai įtakoja aplinką. Dabar, kai mes esam kažkokioj, sakykime, nelaimingoje aplinkoj, tai įtakoja mus, tai veikia mus. Nu, ir lygiai taip pat, kai mes esam laimingi, ką mes duodam kitiem, mes dalinamės tą laimę. Mes esam laimingi, patenkinti, tai yra tai, ką mes duodam. Tai nėra, tai nesibaigia mumise. Aplinka ir mes negalim atskirti nuo. Ir kai mes tai matom, kai mes taip suvokiam, kai mes žvelgiam ir mes matom, kad būtybės kančia nėra atskira nuo manęs, nėra atskira nuo mano, nu,
mums automatiškai norisi padėti, mes automatiškai atjaučiame. Tai gali jo labai tas matymas, tiesiog tas to atpažinimas, to matymas labai padeda auginti. Ir kai mūsų veiksmai yra motivuojami atjautos, o ne troškimo, mūsų gyvenimas jo yra visiškai kitoks, palaimingas gyvenimas, nes mes matom tikrovę, mes nebėgam nuo jos. Ir mes norim padėti, ir atjauta nėra graudulys kažkoks, mes neverkiam dėl to, jinai mus neatima iš mūsų vilties ar dar kažko, kaip tik suteikia mūsų vilties, kaip tik jinai yra džiaugsminga, atneša labai daug džiaugsmo į gyvenimą. Tai yra geriausias būtas, kaip būti sąlygotai realybėj. Labai gražiai įžvalga apie atjautą, ir aš iš viso širdies noriu jums padėkoti už pasidalinimą, už pokalbį. Tikiuosi, žiūrovom taip pat buvo įdomu, ir galbūt norit palinkėti mūsų žiūrovom atsisveikinant. Ką, būkite laimingi. Rūpinkite savimi, nes niekas už jūs tai nepadarys. Niekas nepadės jūsų ant pečių ir nenuneš jūsų ten, kur nėra jokios kančios, yra tik laimė. Tik jūs galite tai padaryti. Tai. Ir nelaukite kol kažkada, nes mes nesam tikrai kada teks pakeisti kūną. Tai neatidėliokite iki paskutinės minutės, nes po to gali būti per vėlo. Tai naudokitės galimybėm, rūpinkite savimi, rūpinkite savo aplinką, būkite laimingi. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa karaniya mata kusalena yantam santam padam abhisame cha sako Ujucha suhu jucha suva chocha sa mudu anati mani santu sakocha subharocha apaki chocha salahu kahuti santindriyoch nipakocha kulesu Aditeya brahma metam viharam midam ahudithyancha anupagama sila vadasanena sampano kamesu vinaya gedham nahijatu gabaseya punaretiti karaniyametasutam.